Labame ryte vieši žurnalistas Rimas Brūšas. Labą rytą, Rimai. Labą rytą. Ir mano rankose jūsų knyga Biker Story LT – Lietuvos motociklizmo istorija. 18-40 metai. Rimai, ko gero, tokios knygos negalėjo parašyti žmogus pats nevažinėjantis motociklu. Veikiausiai, nes tas interesų laukas jis nelabai skirstusi su šita tema. Tai kam prireikė pačiam važinėjančiam, gaudančiam vėją motociklu, dar ir sužinoti, kaip tais motociklais riedėjo, na, paskaičiavus tikrai mūsų seneliai, na, jaunesnių žmonių prosneliai, o kai kurių net tėvai. Na, iš principo turbūt kaip ir kiekvienam žmogui įdomu yra ta tokia istorija, iš kur mes esam, kas mes esam, kur mūsų šaknys, kiek toli jos siekia, tai po truputėlį, pamažu tas kamuolys vyniojosi ir išsivynioja į knygą. Kada beje pačiam važinėjimas motociklu tapo aistra? Maždaug 16 metų, tai pakankamai senai. O savo vaikui leistumėt važinėti motociklu? Neketinu drausti nieko, ką jisai norės daryti. Rimai, kodėl šiai knygai pasirinkote šį laikotarpį, 18-40 metai? Tai yra pati Lietuvos motociklizmo aušra. Tai yra laikotarpis, kuomet užgimė Lietuvoje motociklizmas, tai yra jo šaknys, tuo pačiu ir šiandieninių motociklistų, arba jeigu norit, baikerių šaknys. Mes visi esam, tos tradicijos yra iš ten. Jie irgi buvo baikeriai? Ne, tikrai ne. Jie buvo Lietuvos motociklininkų klubas, Kauno motociklininkų klubas, Klaipėdos, Šiaulių motociklininkų klubai. Buvo 4 klubai iš viso Lietuvoje. Kam jam reikėjo to motociklo? Ar tai buvo, tarkim, šiais laikais baikeriam tai yra matyti ir pramoga. Pirmoji vietoj gal labiau pramoga negu susiekimo priemonė, turint omenyje Lietuvos klimatą ir taip toliau. O jiem tai buvo pramoga į vaizdžio dalis ar susiekimo priemonė? Aš manau, kad viskas vienoje vietoje, nes motociklininkai labai panašiai kaip ir šiais laikais daug keliaudavo, daug važinėdavo. Ir tuo metu spaudoje prašyta ne viena kelionė į Latviją, į Rytprūsius. Klubų susitikimai, bendros vakaronės ir taip toliau, tai tas pomėgių laukas ir motociklo, motociklo reikšmė, jinai buvo labai panašiai kaip šiandien. Kada Lietuvoje įregistruotas pirmasis motociklas? Šiandien galima tikrai pasakyti, kad Lietuvos motociklizmo klubinio gimtadienis yra 1928 metų, birželio 11 dieną. Ir tik tada pradėjo riedėti motociklai Lietuvos keliais? Ne, jokios abejonės ne, nes jeigu klubas susikūrė 28 metais, reiškia buvo poreikis, reiškia buvo, reikėjo atstovauti motociklininkų reikalus ir nebeužteko pavienių motociklininkų. Tai buvo įkurtas pirmasis Lietuvos motociklininkų klubas, kuriame iš įstatų tikslų įrašyta, kad padėti motociklininkams glaudžiai sandarbiauti su valdiškomis ir privačiomis institucijomis. Reiškia, poreikis buvo ir klubas susikūrė, jame iš pat pradžių buvo apie 40 narių, tai rodo, kad tai pakankamai gausu. O ar yra duomenų, kada Lietuvos keliais prabirbėjo pirmasis motociklas ir kaip jį žmonės reagavo? Sunku pasakyti, kada jisai pirmasis pravažiavo, bet pirmasis motociklas buvo įregistruotas 1913 metais. Dar carinės administracijos išduotas registracijos pažymėjimas, nedidelis dokumentėlis ir žinoma netgi pavardė, tai buvo Ivan Gulbė, tai tikėtina, kad buvo Jonas Gulbė. Ar žinomos kažkokios išspaudos žmonių pasakojimų reakcijos, kaip žmonės reagavo į tuos pirmosius motociklus? Yra labai daug netgi feljetoninių prašymų tuo metu spaudoje, tarpu kurio spauda tikrai daug dėmesio skiria motociklizmui. Kiekvieną praktiškai, jeigu verčiant numerius, kiekvieną pavasarį skambios antraštės, atėjo pavasaris, prasidėjo motociklų katastrofos, tai ta prasme, vėlgi mes turim tam tikrą sąsają su šiandieną. Daugybė patarimų jaunoms merginoms, jeigu norite sėsti ant motociklo, geriau apsidrauskite didesniai sumai. Na, žodžiu, tokie patys, sakykime, pramuštgalviai. Ką jie veikdavo, tie pramuštgalviai, kai jau jie įkūrė draugiją savo motociklininkų? Jie veikia panašiai kaip ir jūs dabar šių dienų Lietuvoje? Tikslai yra tie patys, tiesiog organizuoti kažkokias bendras keliones, tai yra klubas kaip po toks vienijantis bendraminčius. Ta prasme, jokios ten politinės ar kažkokios tai veiklos tikrai nebuvo. Turėkime omeny, kad 28 metais Smetonos režimas jau įsibėgėjęs po perversmo, tai ten nieko ypatingo ar būti negalėjo. Toks, sakykime, draugijos buvo populiarius, klubai visokie buvo garbės reikalas, būti kažkokiam klube, draugijoje, madinga tai buvo.
Tai va tie klubai tokiu principu veikia. Bet lenktyniaudavo. Lenktyniaudavo. Buvo ir lenktynės, kiek man pavyko aptikti spaudoje, tai vienas iš pirmųjų lenktynių buvo prieš 25 metais, tai yra prieš 2 metus atgautame Klaipėdos krašte įvyko lenktynės, tai buvo pirmos fiksuotos lenktynės, o paskui kas met didesnės ar mažesnės lenktynės vykdavo. Tai Kaune, tai Klaipėdoje, tai Šiauliuose ir taip. Rimai, ar pavyko išsiaiškinti, kur tų motociklų ir jų mėgėjų buvo daugiau, kaime ar mieste? Jokios abejonės, kad buvo daugiau miestuose. Kritinė masė, galima sakyti, motociklų buvo Kaune, tai yra laikinojoje sostinėje, kur įsikūrė pirmasis klubas. Aktyviausias klubas, galima teikti, buvo Šiauliuose, nes gausiausias nariais. Daugiausia renginių organizuojantis, įdomi detalė, kad Šiauliuose iš 85 narių 18 buvo moterys. Kitaip tariant, moterys tikrai Lietuvoje važinėjo motociklais. Važinėjo. Jeigu 18 narių, tai reiškia, kad tapti nariu, tu turi turėti motociklą. Tai reiškia, jos turėjo motociklą. O sakykit, kaip tais laikais motociklininkai važinėdavo apsirengę? Žinau, kad tam irgi skiriate dėmesio knygoje. Įdomus dalykas yra apranga. Neišsiplečiant galima pasakyti, kad visa tai atėjo iš kariuomenės, visa tai atėjo daugiausiai iš lakūnų, nes sąlygos panašios, tuo metu lėktuvai buvo atvirais kokpitais, tai tos pačios jėgos tave veikia, tai vėjas, šaltis, lietus ir taip toliau. Tai didžiąją dalį aprangos, kaip odiniai rūbai, kepurės, akiniai atėjo iš lakūno, visa kita, po truputėlį kito buvo pritaikyta, modifikuota motociklų. Ko gero galima ir tokį sociologinį paveikslą žmogaus, kuris važinėjo motociklu, brėžti dabar, šių dienų Lietuvoje, turiu omeny, anų laikų motociklininko, kadangi tai buvo prabangos prekė. Buvo prabangos prekė, jokios abejonės. Na, šiandien nėra kasdienio vartojimo. Na, šiais laikais jie kai kas susikonstruoja patys, turbūt susirenka. Tarp kitko, tarpukario Lietuvoje motociklą buvo galima nusipirkti išsimokėti. Žinoma. O palyginti, žinau, man atrodo, kad lyginat su karve motociklo kaina. Na, toks agrarinis palyginimas, ar ne, yra, kadangi taip jau įprasta tarpukario Lietuvoje viską matuoti tokiais metais, tai motociklas kainavo apie 2000, o karvė kainavo apie 200. Tai mes galime palyginti, ką reiškia turėti motociklą. Rimai, dar noriu paklausti, ar domintis motociklizmo istorija paaiškėjo, kad yra jūs, šių dienų motociklininkai, paveldėjo tam tikras tradicijas, kurių laikėsi ir tarpukario Lietuvos motociklininkai? Paradoksalu, jeigu šiandien atsiverstumėm bet kurio Lietuvoje veikiančio motociklininkų baikerių klubo įstatus, 80% jie atitinka 28 metų motociklininkų įstatus, tai kad galima spėliot. Ar tai yra tos tradicijų perimamumas, ar tai yra bendros vertybės, kurios buvo tada, jos išliko iki šiol. Tai, bet viena reiškia tikrai, kad bendrumų yra labai daug. Pačiam savo atradimai ruošiant čia knygą, jų buvo daug? Buvo nemažai. Aišku, pagrindinis atradimas tai yra tas to gimimo liudijimo Lietuvos motociklizmo, apie kurį kalbėjom. Didžiulis atradimas yra tai, kad Lietuvos motociklininkų klubai, kaip tam tikras socialinis pjūvis ar ne visuomenės, jisai parodo, kad jie buvo labai atviri. Įstatuose teigiama, jog klubo narių gali būti bet kokios tautybės, lyties ir tikybo žmogus. Mes pasižiūrime 31 metų visuomeninių organizacijų surašymą, kuriame yra taip pat figūruoja ir motociklininkų klubai ir matom, kad klubo nariai buvo gudai, rusai, latviai, žydai, lenkai, lietuviai. Tai ta prasme, tai rodo, kad ta visuomenė tarpukario Lietuvos buvo iš tikrųjų gana atvira ir na. Ir vos nepamiršau paklausyti, o kokį dokumentą turėjo turėti motociklininkai anais laikais? Turėjo turėti nuo 40-mečio pradžios šoferio liudijimą. Taip ir vadinasi šoferio liudijimas, kurį gauti reikėjo praeiti pakankamai griežtą, na, sakykime, komisija, buvo komisijos steigimos. Iki to laiko motociklininko pažymėjimo nereikėjo, pakako pardavėjo 5 minučių, na, sakykime, paaiškinimo, kaip šitas aparatas veikia. Supratau. Rimai, dėkuoju už įdomų pokalbį ir visi susidomėję, žinokite, jog šios knygos pristatymas ir knygų mugė, tikiuosi, Rimai, jūs taip pat lauksite skaitytojų tenai. Žinoma. Vilniaus knygų mugė nuo rytojus. Dėkui jums už pokalbį, gražios dienos. Ačiū. Ir sėkmės kelyje. Dėkui.